Tai sveiki visi, aš esu Aira Poligenaitė ir kartu su kolega Gabija Tamulaityte pastaruosius 6 mėnesius iš tiesų dirbame Žemės ūkio ministerijoje, kurioje ir vykdėme Kurk Lietuvai projektą Anglies taupymo ūkininkavimo potencialo vertinimas Lietuvoje. Ir greičiausiai jums kyla klausimas, tai vis dėlto, kas tas anglies taupymo ūkininkavimas ir kodėl apskritai mes apie jį šiandien šnekame. Tai iš esmės anglies taupymo ūkininkavimas yra pristatomas kaip žaliojo verslo modelis, pagal kurį žemės valdytojams yra atlyginama už perimą prie tvaresnių žemės valdymo ir tvarkymų praktikų. Kaip pavyzdžiui, daugiamečių pievų atkūrimas, tausojamas žemės dirbimas, miško įveisimas ir atkūrimas, šlapynių ir durpynų atkūrimas bei agrarinės miškininkystės sistemų naudojimas žemės ūkyje. Ir būtent dėl tokių praktikų ir panašių anglies taupymo ūkininkavimo praktikų mes galime didinti anglies dioksido arba kitaip dar žinomo CO2 sugerimą iš atmosferos ir būtent užrakinti jį ilguoju laikotarpiu, o kartu ir mažinti jo išsiskirimą į atmosferą. Ir kai galvojame apie anglies taupymo ūkininkavimą ir kas jau yra nuveikta, sakykime, politiniu lygmeniu, iš pradžių žiūrime į ES ir jos lygmeniu vykstančius procesus. Tai visų pirma, nepaslaptis, kad jau šiai dienai yra ambicingai išsikelti klimato tikslai ir būtent ieškoma veiksmų, kaip galime sumažinti būtent tiek CO2, tiek ir kitų šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijas. Ir čia būtent žemės naudojimo ir miškininkystės sektoriaus potencialas yra labai svarbus, vėlgi ilguoju laikotarpiu kaupti, surinkti iš atmosferos CO2 ir kaupti jį. Ir tokiu būdu, ar kaip viena iš priemonių, būtent tai yra siekti tų klimato tikslų. Ir būtent dėl šių priežasčių Europos komisija dar praeitais metais pasiūlė anglies taupymo ūkininkavimo iniciatyvą ir iki šių metų planuoja pasiūlyti reglamento siūlymą anglies taupymo ūkininkavimo sertifikavimui Europoje. Kai galvojame apie nacionalinį lygmenį, vėlgi reikėtų atkreipti dėmesį, kad tvaresnės žemės tvarkymo ir valdymo praktikos, jos nėra naujos, tačiau naujumas čia yra tame, kad už jas anksčiau kaip ir atlyginama nebuvo papildomai. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį, kad jau šiai dienai Lietuvoje atsiranda įvairių pilotinių anglies taupymo ūkininkavimo projektų ir iniciatyvų, tačiau tiek bendraudamos su užsienio ekspertais, tiek ir suinteresuotomis šalimis Lietuvoje, pastebėjome, kad vis dėlto trūksta žinių apie praktinius anglies taupymo ūkininkavimo aspektus, beigi naudas ir rizikas, o kartu ir tai, kokį valstybinės institucijos gali užimti vaidmenį ar vaidinti kokią rolę, galvojant apie tolimesnį anglies taupymo ūkininkavimo raidą Lietuvoje. Ir čia daugiau apie problemą ir tai, kokius sprendimus ir pasiūlymus priėmėme projekto metu, papasakos mano kolegė Gabija. Taip, tai iš ties savo projekto metu identifikavome, kad pagrindinė problema yra tai, kad ruošiantis Europos komisijos rengiamam reglamentavimui bei plėtojant anglies kaupimo ūkininkavimo koncepciją Lietuvoje nėra įvertintos pritaikymo potencialas. Ir būtent dėl to nusprendėme, jog šioje vietoje sprendimas galėtų būti išanalizuoti užsienyje taikomas gerasias anglies kaupimo ūkininkavimo praktikas ir remiantis jomis Lietuvoje pradėti procesus trimis kryptimis. Tai pirmoji kryptis yra teisiniai procesai, antroji pasirengimo reglamentavimui ir trečioji tarp instituciniai procesai. Taip pat atlikome anglies kaupimo ūkininkavimo vertinimo, potencialo vertinimą Lietuvoje. Taigi visose šiuose trijose procesuose pasiekėme rezultatų. Na ir pirmasis yra teisiniai procesai. Čia kaip svarbiausias rezultatas yra tai, kad anglies kaupimo ūkininkavimas buvo patvirtintas kaip oficialus lietuviškas terminas, tai leidžia šį terminą vartoti teisės aktuose ir taip pat užtikrina jo vienodą vartojimą visuomenėje ir leidžia geriau suprasti pačią koncepciją. Antrasis rezultatų paketas tai yra pasiruošimo reglamentavimui procesai. Šios rezultatus pasiekėme atlikusios esamos situacijos bei gerųjų užsienio šalių patirčių analizės ir taip pat vertinant anglies kaupimo ūkininkavimo potencialą Lietuvoje. Šios analizės yra pirmieji dokumentai, tokio tipo dokumentai lietuvių kalba ir taip pat sudaro labai solidžią bazę tolimesniam politikos formavimui. Na ir trečiasis rezultatų
paketas, tai yra tarp institucinis bendradarbiavimas, yra dvi pagrindinės ministerijos, tai Žemės ūkio ministerija ir aplinkos ministerija, kurios yra atsakingos už anglies kaupimo ūkininkavimo veiklas ir jos turėtų, na, kaip jos formuoja politiką susijusią su šia tema. Tad inicijavome susitikimų ciklą tarp šių dviejų ministerijų ir taip pat atlikome suorganizavimo mokymus institucijoms, pavaldžioms šioms ministerijoms, kurios dirba tiesiogiai su ūkininkais ir žemės valdytojais. Taigi ši informacija leidžia toliau tęsti politinius procesus ir taip pat padeda informaciją skleisti iki tiesioginių šios iniciatyvos vartotojų. Po savo projekto paliekame rekomendacijas, projekto metu suformavome šias rekomendacijas, tai čia paminėsiu keturias svarbiausias iš jų. Tai visų pirma yra svarbu tęsti tarp institucinį bendradarbiavimą, ypač tarp ministerijų, kurios yra atsakingos už šią temą. Antroji rekomendacija yra suinteresuotų šalių informavimas, ne tik apie naudas, kurios gali būti kartais ir akivaizdžios, bet taip pat ir apie rizikas, kurias yra daug sunkiau identifikuoti, suprasti ir pasirinkti tinkamas anglies kaupimo ūkininkavimo schemas. Trečioji rekomendacija – tai, kad anglies kaupimo ūkininkavimas gali būti naudojamas kaip emisijų kompensavimo priemonė, tačiau tai neturėtų būti pagrindinis tikslas. Pagrindinis tikslas turėtų būti mažinti šiltnamio efektą sukeliančias emisijas ir tik tuomet kompensuoti tai, ko neįmanoma sumažinti, ko neįmanoma išvengti. Na ir ketvirtoji rekomendacija – tai dalyvavimas pilotiniuose projektuose. Kaip mano kolegė minėjo, šiuo metu tiek Lietuvoje, tiek užsienyje vyksta daug pilotinių projektų, kurie yra saugus būdas pasibandyti, sužinoti ir sukaupti daug praktinės informacijos apie anglies kaupimo ūkininkavimą. And for the last part of our presentation, I will now switch to English and briefly introduce you to our project, the assessment of carbon farming potential here in Lithuania. We worked on this project together with my colleague Gabija, and we worked at the Ministry of Agriculture here in Lithuania. So when it comes to context, basically it is important to know that carbon farming now is promoted and presented as a new green business model that basically fosters the transition to more sustainable land use practices and also allows to absorb and store a lot of carbon dioxide in the long term. And it is also very important to keep in mind, in a way, that ambitious climate goals have been already set at the EU as well as the national level, and carbon farming is seen as one of the solutions of how we can achieve them. Nevertheless, while talking to the stakeholders here in Lithuania and also consulting the experts from abroad, we realized that at the time being, there is a lack of knowledge about the practical aspects of carbon farming, and its application potential has not been assessed. Therefore, in the beginning of our project, we realized that throughout the whole project, we're going to focus on the three main directions or in a way processes. So one is the legal processes. So we approved the carbon farming terminology in Lithuanian language. Property processes, so in order to inform the colleagues at the Ministry of Agriculture as well as the other relevant stakeholders here in Lithuania, we completed different types of reports, so state-of-the-art report, best practices analysis, and also the assessment of carbon farming potential here in Lithuania. And last but not least, the institutional cooperation, so not only we organized a seminar on carbon farming to, again, inform the relevant stakeholders across different institutions, not only at the Ministry of Agriculture, but also the ones who are working closely with the ministry. But at the same time, we, in a way, facilitated the talks between the two main institutions, so Ministry of Agriculture and Ministry of Environment, that are both very important when it comes to further carbon farming developments here in Lithuania. So I would like to thank you all for your attention, and I will now switch back to Lithuanian language. Tai dėkojame visiems, kurie šiandien mūsų klausotės, ir dėkojame Žemės ūkio ministerijai, aplinkos ministerijai ir kartu visiems, kurie viso projekto eigoje sutiko bendradarbiauti ir dalinosi įžvalgomis apie tai, kaip gali atrodyti anglies kaupimo ūkininkavimas Lietuvoje tolimesnėse etapuose.
Tai būtų iš manęs tiek, jeigu turėsite klausimų, tikrai rašykite ir kreipkitės skaidrėje nurodytais kontaktais. Ačiū ir gerų kitų pranešimų.